Labas vakaras, kviečiame žiūrėti panoramą, kas svarbiausia ir aktualiausia šiandien. Pirmiausia, trumpai. Mokami privalomi testai nenorintiems skiepytis, po 100 eurų už skiepą vyresniems senjorams ir po 30 juos įkalbėjusiems medikams. Į Seimą keliauja vyriausybės siūlymai. Siekiant sumažinti energijos kainų poveikį gyventojams, siūloma leisti mokėti dalį sąskaitos, kitą atidedant ateičiai. Nemokamų pietų nebūna. Skubant įsigyti pjaunančios vielos iš estų, jį pirkta dvigubai brangiau ir nors antrą tiek gavome dovanų, atsiejo vis tiek brangiau nei rinkoje. Nors gabaliuką tos tvoros ta kaina daro vis tiek nuo paauksuo. Vilniaus politikai pritarė koncesijos sutarčiai dėl nacionalinio stadiono. Viltis, kad pajudės ne vieną dešimtmetį įstrigusios statybos. Pirmas darbas bus išsimti griovimo leidimą. Vyriausybė siūlo Seimui priimti pataisas, kad tam tikrų sričių darbuotojai nepasiskiepiję nuo COVID-19 už privalomus testus mokėtų patys arba už juos sumokėtų darbdaviai. Tačiau siūlymo įvesti reikalavimą skiepytis ministrų kabinetas nesvarstė. Į Seimą keliauja ir siūlymas pasiskiepijusiems vyresniems nei 75 metų senjorams skirti 100 eurų išmoką. Pandemijai sukantis kaip tam ratui, vyriausybė teikia vis naujus siūlymus jai suvaldyti. Dabar siūlo valstybei nebekompensuoti privalomų testų nesiskiepijusiems. Darbuotojas už juos mokės iš savo kišenės arba jai susitars apmokės darbdavys. Baltic Vaire dirba apie 600 darbuotojų. Bendrovės vadovas teikia, kad nesiskiepijusių ir nepersirgusiųjų maždaug trečdalis. Direktorius abejoja, ar apmokestinus testus darbuotojai suskubs skiepytis. Viduje turim medicininį kabinetą, priemonės ir galimybės tuos testus atlikti patiems. Tai mums kur kas būtų patogiau ir mums, ir darbuotojams, kad būtų sudaryta galimybė atlikti testus įmonės viduje, įteisinant juos kaip tuos, kur atliekama kaip komercinė paslauga. Jei Seimas pritars vyriausybės siūlymui, jis įsigaliotų nuo gruodžio pirmosios. Jeigu kalbame apie testus, kurie kainuoja 70 eurų ir daugiau, tai klausimas, tai kas galės už juos susimokėti? Aš manau, kad niekas. Neabejotinai atsiras darbuotojai, kurie tiesiog išeis iš darbo arba pasitrauks iš šešėlį. Išimtis, kai nereikėtų mokėti už testus, jei darbuotojas negali pasiskiepyti dėl medicininių priežasčių arba neliktų vakcinų. Na, valstybė yra tikrai pasirūpinusi kiekvieno žmogaus vakcina ir testavimas jis yra tik tai tokia papildoma priemonė mažinti rizikom, tačiau ji nesprendžia klausimo iš esmės. Medikų sąjūdis pasisako už dar griežtesnės priemonės – privalomus skiepus. Praėjusiais metais, kai dar nebuvo skiepų ir iš tikrųjų daug medikų sirgo, tai likę medikai, kurie persirgė arba dar nesusirgė, tai jie dirbo keturgubai turbūt, nes dirbo ir už kolegas sergančius, už izoliuotus kolegas, kurie, tarkim, turėjo kontaktą. Tai tie krūviai, na, jie buvo absoliučiai nežmoniški. Šiuo metu mes tikrai turime mažesnį tą medikų sergamumą, skiepų pagalbą, manyčiau. Anksčiau į vyriausybės darbotvarkė buvo įtrauktas projektas dėl privalomo skiepijimosi tam tikrų sričių darbuotojams. Tačiau klausimas nesvarstytas. Premjerė neatmeta, kad prie jo dar gali grįžti. Pačiame projekte nebuvo aiškiai apibriešta, apie kokius darbuotojus kalbam. Ir čia matyti yra keletas klausimų, į kuriuos reikia savo atsakyti. Ar tai yra darbo organizavimo tam tikri klausimai, dėl kurių yra pasiūlymų taip pat ir iš darbdavių, kurie norėtų turėti galimybę tokį reikalavimą nustatyti dėl savo darbo organizavimo taisyklių. Vyriausybė apsisprendė pasiskiepijusiems vyresniems nei 75 metų senjorams skirti 100 eurų išmoką. Ją gautų pasiskiepiję nuo rugsėjo pirmosios, taip pat visi gavę stiprinamąją dozę. Pinigai būtų išmokėti gruodį ir balandį kartu su pensija. Seimui siūloma šį projektą svarstyti skubos tvarka. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys dienos temos. Svečia šį vakarą kalbins ministra Deividas Jursevičius. Viena brangiausių šildymo sezonų pradedantis Vilnius skelbia, kad fiksuos kainos augimą. Gyventojai galės mokėti dalį išaugusios kainos, o likutį padengti paskui. Bet galimybė atidėti mokėjimus galiausiai jiems atsieis brangiau. Ekonomistai sako, kad valdžia kelia per daug panikos, o vyriausybės inicijuotos pataisos švelninti kainų augimą iš esmės aktualios tik Vilniui.
Ji viena kaltininkių, kodėl rytoj Vilnius pradeda brangų šildymo sezoną. Biokūrą ir šiukšles deginti jau turėjusi kogeneracinė jėgainė tebėra nepastatyta. Todėl Vilnius šilumai gaminti naudoja 40%, o itin šaltą žiemą ir daugiau dujų. Šios rinkoje pabrango, anot Vilniaus šilumos tinklų vadovo, 4 kartus. Pabrango ir biokūras 2 kartus. Dujų kainos ir skaitant ir biokūrą, aišku, kainos augimas, sąskaitų šildymo sudaro net 76%. 8% sudaro PVM'as ir tik 16% sudaro tos taip vadinamos pastovios sąnaudos, tai atlyginimas, remontai, įmonės ir taip toliau. Vilnius ieško, kaip sumažinti sąskaitas už šildymą. Pirma sąskaita už spalį bus kokia bus, bet gauta už lapkritį leis gyventojams padengti ne visą, o fiksuoti kainos augimą iki 35%. Jeigu mokėjo 30 eurų, mokėti 40 eurų, kaip vienos savivaldybės meras sakė, cigarečių pakelio rėmuose, tai žmonėm matyt gal didelių rūpešių nesukeltų, bet jeigu jau lipam virš šito procento, tai iš tikrųjų gali tapti problema. Pabrangimą virš 35% vilniečiams reikės padengti vėliau. Susimokėti kaip 13 sąskaitą, mokėjimus išdėsyti per 5 šiltojo sezono mėnesius arba per 3 metus. Bet Vilniaus šilumos tinklai, kad iš gyventų turės skolintis iš banko. Pabrangimą įsidėlioja gyventojai, galiausiai sumokės daugiau. Jeigu pinigai yra skolinami, jie skolinami už tam tikras palūkanas. Tai na, čia natūralu, kad tie skolinimosi kaštai gali būti ir jos gali reikėti traukti tarifą. Tiek žmonės, kurie pasirinks mokėti, tai jiems natūralu ta palūkanų dalis nebus skaičiuojama. Ir šitoje vietoje aš iš tikrųjų ir paraginčiau visus sąmoningus vilniečius, kurie turi galimybę, sakysim, tą, kaip meras paminėjo, cigarečių pakelį kainos dydį didesnį sumokėti iš karto. Šildymo sezonas bus brangesnis ne tik Vilniuje, bet beveik visur. Pigiausiai iš didmiesčių jis atsieis kauniečiams. Dėl šilumos savivaldybė sprendžia savarankiškai. Vyriausybės parengti pakeitimai numato elektros ir dujų kainų gyventojams augimo išdėstymą per 5 metus. Dujas tiekia Ignitis, bendrovė taip pat yra elektros būtiniams vartotojams tiekėja. Ji irgi anot energetikos ministro turės skolintis. Kelias yra metamas dėl ta kelio. Ekonomistas Žygimantas Mauricas sako, per daug panikos, iš vis nereikia jokių įstatymų. Nemokamų pietų nebūna. Dujų ir elektros brangimas esą nėra nepakeliamas. Jeigu lyginti su 19 metais, tai yra didžia dalim grįžimas į tai, kur buvom prieš 2 metus. Ir tai tikrai nebus didelis kažkokia tai finansinė našta gyventojams. Jeigu nebuvo prieš 2 metus, tai turbūt, kad nebus ir dabar. Dujų kainos viršis labai stipriai 18 metų ir nėra net ką lyginti, kuomet kalbant apie elektrą, tai mes tą kainą turbūt ir reguliatorius atinkamai fiksuos tokio lygio, kad kuomet kaina bus tikrai aukšta, kai jį bus aukštesnė negu atitinkamai prieš tai buvusios metus, tada ta amortizacija įsijungs. Kartais visas biurokratinis aparatas kainuoja brangiau negu kas kompensavimas. Tai šildymas galbūt taip, tai čia praplėtus ratą, manau, galim spręsti daug dalykų, bet pragnėti tai tik tais Vilniuje aktualu. Ekonomistas sako, leisdama išdėstyti sumą už šildymų naudojamas dujas, vyriausybė taip rems taršų kurą, nors jį ir visa Europa deklaruoja žaliąją politiką. Migrantai ieško naujų būdų, kaip išvengti sulaikymo neteisėtai kirtų sieną. Vienas tai padarė, įrodęs teismui, kad turi kur gyventi Lietuvoje. Žmogaus teisų gynėjai sako, kad visa dabartinė migrantų atgrasymo sistema veikia netinkamai. Pirmas dalykas, kurio prašo migrantai stovyklose – laisvė. Kai kurie ją jau išsikovojo. Birželį į šalį patekęs irakietis sugebėjo išsinuomoti butą Vilniuje. Tada su nuomo sutartimi kreipėsi į teismą, kuris sulaikymą panaikino ir leido gyventi nuomojamame bute. Valstybės skirtas advokatas teigė nežinantis, kaip migrantas gavo butą. Tačiau teismą, pasak advokato, pavergė ne įrodymai, o asmenybė. Paaiškino, kad jis sėdėdamas uždaram korpuse skaito knygas. Nu, tai argi knygų skaitimas yra blogas darbas, argi toks žmogus, kaip jisai, su dideliais sakiniais, kuris skaito knygas, sėdėdamas savo būte Vilniuje, argi jis yra kam nors pavojingas. Vidaus reikalų ministrė spėja, kad tai gali būti vienas iš bandymų per Lietuvą patekti į vakarų Europą. Visgi migrantas dar čia. 2 kartus per savaitę užsieniečių registracijos centrą turi informuoti, kur gyvena. Akivaizdu, kad
šie žmonės, kurie atvyksta ar ne į Lietuvą neteisėtų būdu, ieško bet kokių būdų, kaip tiesiog pasiekti savo tikslo šalis. Na ir rodo bandymus kažkaip tai pasinaudoti teisinę sistemą, kitom galimybėm, tas yra matomai daroma. Problema yra ne tai, kad žmogus išnamavo būtą, tai kad tas žmogus yra sulaikytas. Ir tas konkretus asmuo buvo sulaikytas teismo sprendimu, nes jis buvo atvykęs dar birželio mėnesio pradžioje, tai reiškia įsigaliojant užsieniečių teisinės padėties įstatymo pataisoms, kuriomis buvo numatytas 6 mėnesių sulaikymo terminas. Žmogaus teisų gynėjai atkreipė dėmesį, kad sistemoje daugiau spragų. Dabar migrantai legaliai į šalį gali patekti tik per pasienio punktus. Atvykimas į Lietuvos Respubliką turi būti teisėtas. O teisėtas yra per pasienio kontrolės punktą ir turint asmens dokumentą. Tačiau tai patekti migrantams praktiškai neįmanoma. Lietuvos pasieniečiai atstumia neteisėtai bandančius kirsti asmenis, o Baltarusijos pareigūnai jiems neleidžia eiti pasienio teritoriją ir pasiekti perėjimo punktą. Be to dauguma neturi asmens dokumentų. Nevyriausybininkai abejoja, ar tokios praktikos atitinka tarptautinę teisę. Ar tai atitinka prieglobščio teisę? Nebūtinai, nes Ženevos konvencija numato, kad neturi būti baudžiamas pabėgėlis už tai, kad jis ateina be dokumentų, už tai, kad jis pasinaudoja suklastotais dokumentais. Pasak Raudonojo kryžiaus atstovės, taip į šalį negali atvykti ir tie, kurie turi pagrįstą priežastį bėgti iš gimtosios šalies. Mes imamės tų priemonių, kurios leidžia mums apsiginti ir apsaugoti mūsų šalies nacionalinį saugumą. Manau, čia yra mūsų prioritetas. Į Lietuvą taip pat įleidžiami asmenys dėl humanitarinių priežasčių. Pavyzdžiui, sergantys ūmiomis ligomis. Kol kas tokių apie 100. Rugpjūtį iš Estijos vyriausybės nusipirkusi pjaunamosios vielos, Lietuva už ją sumokėjo 2x daugiau nei tuo metu jį kainavo rinkoje. Vidaus reikalų ministerijos teigimu tada jau buvo paskelbta ekstremalioji situacija pasienyje ir skubiai gauti vielos iš kitur nebuvo galimybės. Seimo audito komiteto pirmininko pavaduotoja Rasa Budbergytė tai vadina lėšų švaistimu. Puikiai! Puikiai sekasi. Pjaunamąją vielą pasienyje su Baltarusija tiesiantys darbininkai per 5 dienas sumontavo beveik 1 km 6 eilių koncertinos. Viskas vyksta pagal grafiką, yra numatyta darbus pirmame etape užbaigti iki kitų metų balandžio mėnesio, tai aš tikiuosi, kad jie bus padaryti ir anksčiau. Jie 90-tų. Aš niekada neklausiu balų. Pastabų kol kas tvoros tiesimui neturi ir Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto vadovas. Medžiagų tiekimas, matyt, didžiausias iššūkis. Bet kol kas viskas valdoma. Nesikeičia ir kainos. Kasčiūnas tikras, kad tvora per metus bus pastatyta už 152 milijonus eurų. 100 kilometrų. Tie, kurie kalba apie auksinę nematvorą, tikrai neturėtų ką pasakyti. Aš manau, kad jie neturės ką pasakyti. Už tvoros tiesimui naudojama koncertinos metra dabar valstybė moka beveik 5 eurus. Nors dar rugpjūtį Lietuva iš Estijos vyriausybės nusipirko beveik 200 kilometrų už 2 milijonus eurų. Metras tuo met kainavo per 10 eurų, 2x brangiau nei dabar. Aš manau, iš tikrųjų nebuvo permokėta, bet to kokybė jos tikrai yra šiek tiek kitokia, geresnė. Pasak viceministro, tuo metu jau buvo paskelbta ekstremalioji situacija dėl migrantų iš Baltarusijos. Nuspręsta skubiai tiesti koncertiną pažeidžiamiausiose sienos ruožuose ir pagalbos kreiptasi į daugelį valstybių. Estai, aš manau, kad tikrai sureagavo į tą situaciją Lietuvoje labai žaibiškai ir tą tikrą tokią brolišką arba seserišką formą. 1, 2, 3, keliam, einam į kairę. Estai pjaunamąją vielą pardavė iš savo rezervo, todėl dėl kainos esą derėtis negalėjo. O Lietuvoje, pasak viceministro, įsigyti koncertinos nebuvo įmanoma. Čia dabar gaunasi iš to vietų įsitempę. Terminai buvo tiek ilgi, kad neįmanoma buvo matyti sureaguoti laiku į tą situaciją. LRT apklausti verslininkai pripažįsta, kad koncertinos poreikis pastaraisiais mėnesiais išaugęs. Viešai kalbėtėje nesutiko, tačiau tikina esą ir rugpjūtį, ir liepą viela kainavo 2 kart, o gal net ir 3 kart pigiau nei pirkta iš Estijos. Tad Seimo opozicijos neįtikina ministerijos paaiškinimai. Jokia ekstremali situacija negali pateisinti viešųjų finansų švaistimo. Ir negali pagrįsti, kad esant tokiai situacijai galima pirkti nesvarbu už kiek ir nesvarbu ką. Tiesa, estai prieš parduodami Lietuvai padovanojo 100 km pjaunamosios vielos. Kadangi dalį estai irgi padovanojo, tai aš siūlyčiau tiesiog visą tas kiekį sudėti vieną ir padalinti šitas kainas ir man atrodo jinai gaunasi rinkos kainą. Prie nupirktos, pridėjus dovanota, metras koncertinos iš Estijos Lietuvai kainavo beveik 7 eurus. Būtent už tiek valstybė pirko beveik 100 km ir iš Danijos. Ir vis tiek brangiau nei rinkos kaina. Nors gabaliuką tos tvoros ta kaina daro vis tiek paauksuota, pavadinkim taip.
Ne visą auksinę, bet paauksuotą. Budbergytė sako, kad ir audito komitetas aiškinsis visus pirkimus, atliktus paskelbus ekstremaliąją situaciją. Sprendimų dėl kylančių energijos kainų laukiama ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europos bendrijoje. Šią savaitę priemonių planą turės pristatyti Briuselis, jį atidėjo savaitei. Nepaisant to, šiandien Europos parlamente virė aršios diskusijos. Vieni dėl augančių kainų kaltino žalėjį kursą, kiti lopstančias bendrovės, dar kiti Rusiją. Diskusiją stebėjo reporteriai Justina Ilkevičiūtė ir Mindaugas Laukagalis. Winter is coming. Žiema ateina. Ši frazė net 4 valandas trukusioje diskusijoje Europos parlamente nuskambėjo ne kartą. Patarlė sako, kad ji visada užklumpa netikėtai. Ir nors ruduoniniai pusėjo, taip nutinka ir šį kartą. Bendrija pripažįsta, kad tokiam dujų ir energijos kainų šuoliui nebuvo pasiruošusi. Komisija turėtų daryti daug daugiau. Ji turėtų būti kur kas aktyvesnė ir įnešti skaidrumo. Vartotojams reikia paprastai paaiškinti, kodėl kyla kainos, kad visuomenė nesietų to su Europos žaliojo kurso politika. Dėl rekordinės taršos leidimų kainos aplinką teršinčioms įmonėms, kuri kelia ir elektros energijos kainas, skrido ir kraštutinės dešinės kritikos strėlės. Jūs diskutuojate, kas sukėlė kainų šuolį. Jį sukėlė būtent pabrangę taršos leidimai. Analitikai pažymi, brangstantis taršos leidimai sudaro tik 1/5 elektros kainos, todėl kai kurie akcentavo kitą kaltininką – iš gyventojų lopstančias bendrovės. Privatizavus elektros rinką, kainos išaugo 2 kartus. Skurdžiausi žmonės negali mokėti sąskaitų, tuo metu elektros bendrovės kraunasi milijardus. Kai kurie europarlamentarai tokias kalbas vadino populizmu ir ragino priremti prie sienos, pasak jų, tikrai kaltininką – Rusiją. Napoleonas yra pasakęs, kad norint laimėti karą reikia pinigų, pinigų ir dar šiek tiek pinigų. Perfrazuodami galima pasakyti, kad Putinui reikia dujų, dujų ir dar kartą dujų, kad galėtų dominuoti Europoje. Gazprom ir jo Nord Stream 2 projektas ir yra ta priežastis lėmusi kainų šuolį. Kad Gazprom tyčia kelia dujų trūkumą Europai, Briuselio koridoriuose pasigirsta dažnai. Už energetiką atsakinga komisarė dėl to pažadėjo tyrimą ir priemonių paketą, kaip sumažinti įtampą rinkoje. Iki metų pabaigos pasiūlysime dujų rinkos reformą. Peržiūrėsime dujų tiekimo ir išteklių saugojimo klausimus. Europa svarstys bendrai pirkti dujas, kad būtų galima lengviau derėtis dėl kainos. Tačiau iš komisijos parlamentas reikalavo greitų sprendimų. Dabar visų akis nukreiptos į Briuselį. Europos komisija šią savaitę turėjo pristatyti konkrečių priemonių planą, kaip šalims narėms kovoti su augančiomis elektros ir dujų kainomis. Tačiau šį pristatymą atidėjo. Šaltinių teigimų planas pasirodė per silpnas. Europos komisija žada šį planą pristatyti kitą savaitę. Slovakijos Brdo pilyje vykusiame susitikime su ES šalių lyderiais, vakarinės Balkanų dalies šalys išgirdo pažadus, bet ne konkrečias derybų pradžios datas. Pasak ES vadovų tarybos pirmininko Šarlio Mišelio, imtis konkrečių žingsnių dėl 6 Balkanų šalių integracijos trukdo skirtingos bloko narių pozicijos. Prieš 18 metų duoto pažado, kad 6 vakarų Balkanų šalys kada nors taps ES narėmis, blokas nepamiršo. Dar sykį patvirtino, plėtros pažadų laikysis. ES nebaigta be vakarų Balkanų. Europos komisija ir toliau darys viską, kad spartintų plėtros procesą ir regiono integraciją. Vilniaus pozicija dėl bloko plėtros nuosekli, sakė Lietuvos prezidentas. Mes traktuojame šitą procesą ne tik dėl to, kad šiandien kalbame apie vakarų Balkanų šalis, kurios yra, na, nebijokime to žodžio, jos yra Europos centre taip pat, žiūrint iš kokio taško, taip sakant. Ir jų stabilumas ir svarbiausia jų atspirtis Kinijos, Rusijos, kitų valstybių įtakai yra labai svarbus ES saugumo faktorius. Tačiau Europos vadovų tarybos pirmininkas Šarlis Mišelis priverstas pripažinti. Toli gražu ne viso šalis narės mano, kad blokas pajėgus priimti naujų narių. Todėl pirmininkaujančiai Slovenijai nepavyko įtikinti nustatyti konkrečios datos, kad iki 2030-ųjų 6 vakarų Balkanų šalys būtų priimtos į bloką.
Nemanau, kad reikia nustatyti datą, bet manau, kad reikia laikytis pažadų. O mūsų sąlyga, jeigu šalis atitiks reikalavimus, bus priimta. Kol kas nė viena iš šių šalių reikalavimų netitinka. Tačiau svarbu jau vien tai, kad susitikimas su Albanijos, Šiaurės Makedonijos, Kosovo, Serbijos, Juodkalnijos, Bosnijos ir Hercegovinos lyderiais įvyko, kad klausimas nepamirštas, kol ES vairo neperėmė Prancūzija, kuri nenorės imtis tolesnės ES plėtros naštos. Turime aiškiai pasakyti, nors mūsų už tai kartais kritikuoja, manome, kad negalima kartoti praeities klaidų, automatiškų derybų. Kiekviena šalis turi labai stengtis įsijungti ES. Ne vien Paryžius nelinkęs vėl atverti ES durų. Taip pat ir Nyderlandai, Danija, Belgija, užpernai blokavusios narystės derybų su Albanija ir Šiaurės Makedonija planus. Europos komisijos vadovė priversta pripažinti, tai menkina bloko patikimumą, bet turtingos šalys bijo naujos migrantų bangos, nepatenkintos reformų būklę narystės siekiančiose šalyse. Bulgarija kelia kliūčių Šiaurės Makedonijai dėl istorinių ir lingvistinių ginčių. Kita vertus, pasiekti bendrą poziciją būtų dar sunkiau, jeigu ES būtų 33 narės. Tačiau lėšų Vakarų Balkanų integracijai negailima, nutarta suteikti 9 milijardų eurų negražinamą parą. Iš viso investuoti į regioną daugiau nei 30 milijardų. Europos komisija apsisprendė dėl milžiniškos lėšų sumos, kad Vakarų Balkanai būtų susieti su Europos Sąjunga, kad būtų plėtojamas labai svarbus ateityje bendradarbiavimas su regionu. Didžiausias dėmesys bus skiriamas ekologijai, skaitmeninimui. Parama Vakarų Balkanams itin svarbi, kai skverbiasi į Rusiją ir Kiniją, pasiuntusios regiono šalims milijonus dozių vakcinų nuo COVID-o. Rusija naudojasi istoriniais saitais su stačiatikių šalimis, pavyzdžiui, Serbija. Kinija regionui dosniai skolina, bet ES išlieka svarbiausia investuotoja ir prekybos partnerė. Prekyba su Kinija sudaro vos 8% šešių šalių užsienio prekybos, prekyba su ES 70%. Vilniaus miesto taryba pritarė pakoreguotai nacionalinio stadiono koncesijos sutarčiai. Ji turėtų būti pasirašyta rytoj. Tai reiškia, kad Vilniuje turėtų būti pradėtos įgyvendinti pastarojų metų strigusios 150 milijonų eurų vertės stadiono statybos ir 2024-aisiais iškilti stadionas. O Kaunas įkurtuvės planuoja jau pavasarį. Dariaus ir Girėno stadiono rekonstrukcija vyksta sparčiau nei planuota. Vaizdas tąsik 2008-aisiais atnešęs viltį, gal šį kartą amžiaus statybos bus baigtos ir Vilniuje atsiras nacionalinis stadionas. Tačiau labai greitai daugelis vėl pagalvojo, gal tiesiog nelemta. Bendrovė veikmė žadėjo 2009-aisiais stadionas jau atvers duris. Finansų krize, teismai ir viso to simbolis dar ir šiandien bado akis. Meras Remigijus Šimašius perėmęs miesto vairą turėjo kiek kitokią viziją. Stadionas, teniso kortai, darželis ir galbūt fejerverkas kadencijos pabaigai. Gražus akcentas, kuriam mes bet kokią kainą pernai bandė sutrukdyti valstiečių vyriausybė. Ši valstiečių valdžia nužudė daugia funkcijų kompleksą ir nacionalinį stadioną. Kaip žinia, ne pirmą kartą buvo bandoma tai daryti. Šiandien Šimašiaus nuotaika geresnė. Stadionas žada bus. Vilniaus taryba palaimino pakoreguotą statybų koncesijos sutartį. Pasirašymo data daugiau kaip prieš du metus buvo numatyta ir deja užvilkino institucijos mus teisminiuose procesuose ir tai štai tik dabar sugrįžom į tą situaciją ir artimiausiu metu pasirašysim sutartį. Tai aišku, džiaugiuosi, bet kartu gaila to prarasto laiko, neslėpsiu. Į šiuos griuvėsius dar šiais metais turėtų įvažiuoti technika, žada konkursą laimėjusio konsorcimo lyderių tapusio BaltCap fondo partneris Šarūnas Stepukonis. Statybos turėtų kainuoti apie 160 milijonų. Stengsimės, kad vietoj tų trijų metų, ką turėsim nuo įsigaliojimų starties, kuo labiau priartėtume prie dviejų, kas yra praktiškai įmanoma, galbūt su stadionu šiek tiek sudėtingiau, bet visi kiti objektai jie tikrai padaromi per du metus. Tai pirmas darbas bus išsimti griovimo leidimą jau šiemet ir pradėti griovimo darbus. Amžiaus statybos Vilniuje, kelerių metų rekonstrukcija Kaune. Statybo aikštelėje kasdien pluša beveik 150 darbininkų, kaina 42 milijonai. Tiesa, Kauno vicemero teigimu dar nėra koncesininko. Paraleliai rengiami ir dokumentai derinami su institucijomis būtent dėl koncesijos konkurso.
ir suderinus dokumentus bus skelbiamas konkursas. Koncesininkas ir Kauno sporto halę kartu valdytų? Įsivaizduojam, kad tai būtų geriausias sprendimas, jeigu vienas valdytojas būtų tiek sporto halės, tiek stadiono. Futbolas, lengvoji atletika ir koncertai. Darbai Kaune vyksta sparčiau nei suplanuota, nors statybinės medžiagos dėl pandemijos gerokai pabrangusios. Statybų bendrovė Autokausta skaičiuoja nuostoliai sieks apie 3 milijonus. Mes turime grafiką tokį, kokį turime. Mes jį privalome vykdyti. Kadangi mes esam Kauno įmonė statybinė, tai mes vėluoti šito vietu negalime. Tai kaip bestabdytų, mes vis tiek turime padaryti laiku. O medžiagos pabrango. Ne procentais, o kartais. Iki Dariaus ir Girėno stadiono atidarimo liko mažiau nei 8 mėnesiai. Iki nacionalinio stadiono Vilniuje maždaug 3 metai. Jei ir vėl kas nenutiks. Formuojant būsimą Vokietijos vyriausybę, svarbus tapę Žalieji ir Laisvoji demokratų partija mėgins sudaryti trišalę koaliciją su socialdemokratais, pareiškė partijų lyderiai. Šis pasirinkimas būtų smūgis krikščionių partijų blokui, taip pat iš politikos besitraukiančiai kancleriai Angelai Merkel. Pirmos trišalės derybos su socialdemokratais vyks rytoj. Teksaso valstijos Arlingtono miestelio mokykloje mokinys susiginčijęs įsitraukė ginklą ir jame šaudyti. Sužeisti 4 žmonės, 2 iš jų paguldyti į ligoninę. Šaulys paspruko, policija ieško 18-mečio. Mokyklą pareigūnai užblokavo, tėvams buvo nurodyta saugi vieta, kur jie gali pasiimti išsigandusius vaikus. Šiuo metu Nobelio premija už chemijos pasiekimus skirta 2 mokslininkams – vokiečiui ir amerikiečiui. Kelno universiteto profesorius Benjaminas Listas ir iš Škotijos kilęs Princetono universiteto profesorius Davidas Macmillanas. Apdovanojimą pelnė už naują ir originalų būdą molekulėms kurti – organokatalizę. Šios technologijos padėjo sukurti naujų vaistų ir pasiekti, kad chemija būtų ekologiškesnė. Kauno technologijos universiteto mokslininkai sukūrė metodą, leidžiantį iš smegenų vaizdų prognozuoti Alzheimerio lygos pradžią, analizuojant magnetinio rezonanso tomografijos nuotraukas. Anot mokslininkų, naujasis metodas kur kas tikslesnis už ankstesnius. Kauno Alzheimerio klubui vadovaujantį kaunietę rengia susitikimus su žmonėmis, kurių artimiesiems diagnozuota Alzheimerio liga. Apie 10 metų moteriai teko slaugyti ir šia liga sirgusią mamą. Žmogus visiškai praranda gebėjimus bet kokius ir galų gale jį visiškai reikia, jis negali būti vienas, jis nenueina į tualetą, jis nepavalgo, jis nesugeba suprasti, ką jam sakai, reiškia, jis net pažįsta daiktų. Visą laiką, žodžiu, reikia gyventi už jį. Kauno technologijos universitete prie kompiuterio ekrano palinkusios doktorantės istorija panaši. Mano mama sirgo. Daug dalykų ji nebegalėjo prisiminti, nebegalėjo atlikti paprastų kasdienių užduočių. Pasiūlytos mokslinio darbo temos ėmusis tyrėjam bando nustatyti algoritmą, leidžiantį dar ankstyvoje stadijoje diagnozuoti ligą. Algoritmas yra pritaikytas atpažinti ankstyvą kognityvinių funkcijų sutrikimą, analizuojant magnetinio rezonanso vaizdus. Išmokinome kompiuterinį algoritmą analizuoti, matuoti vaizdus, būtent šiuo atveju funkcinio magnetinio rezonanso nuotraukas, nufotografuotas įvairiais gyliais ir bandome padaryti taip, kad tas kompiuterinis protas gebėtų išrušiuoti, kad štai šita grupė paveikslų priklauso žmogui, kuris neturi sutrikimų, šita grupė priklauso žmogui, kuris turi gal ankstyvą kognityvinį sutrikimą. Manoma, kad Lietuvoje gali būti apie 50 tūkstančių šia liga sergančiųjų. Nors ji nepagydoma, medikai sako, ankstesnė diagnozė – privalumas. Kuo anksčiau nustatyti ligą, kuo anksčiau įvardyti simptomus, tai padeda žmogui pačiam ją priimti, artimiesiams prisitaikyti, surasti būdą, kaip su tuo gyventi, kokius vaistus laiku paskirti, prisitaikyti aplinką. Mokslininkai ateityje ketina diegti algoritmus, nustatančius ligą ne tik pagal smegenų magnetinio rezonanso nuotraukas, bet ir pagal balsą, akių vyzdžių judesius. Kad mokslininkų sukurtą algoritmą būtų galima taikyti praktiškai, reikėtų atlikti klinikinius tyrimus, sukurtą produktą patvirtinti kaip diagnostinę priemonę.
Ukrainoje minima tragiška istorijos data. Lygiai 80 metų, kai Babyn Jaro dauboje netoli Kijevo prasidėjo vienos didžiausių holokausto žudynių. 41 metais nacistai nužudė daugiau nei 33 tūkstančių žmonių, daugiausia žydų. Masinės egzekucijos Babyn Jare tęsėsi iki 43-ųjų, nužudyta apie 100 tūkstančių žmonių. Jiems atminti Babyn Jare atidaryta krištolinė raudų siena, kurios autorė garsi menininkė Marina Abramovič. Į iškilmę žydų kilmės Ukrainos prezidentas pakvietė Izraelio ir Vokietijos prezidentus. Metas dienos temai, o panoramą tęsime jai pasibaigus. Prasideda šiuolaikinės lietuvių muzikos festivalis Muzikos ruduo. Dėmesys 8-9 dešimtmečiais debiutavusiems kompozitoriams. Prieš artėjančią antrąją dvikovą Eurolygoje Kauno Žalgiris paskelbė sezono biudžetą ir tikslus. Klubo vadovas neatmeda, kad norint juos pasiekti, teks stiprintis. Labas vakaras, dienos temų svečias šį vakarą sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys. Labas vakaras, ministrė. Labas vakaras. Nuo gruodžio nepasiskiepė darbuotojų, už testus privalės susimokėti patys, toks vyriausybės sprendimas, galutinai savo žodį tars Seimas. Kokio efekto tikitės iš šio sprendimo? Matyt, pagrindinis tikslas yra imunizacija. Ir mes turime padaryti viską, kad kuo didesnis Lietuvos žmonių skaičius jaustųsi saugus. Nes būtent pasiskiepyje persirgę žmonės yra saugesni šituo atveju. Na, o kada jau šalis turi vakcinų ir vakcinomis yra pasirūpinta ir tai yra efektyviausias būdas, o testavimasis yra tik tai rizikų sumažinimo priemonė, tai manome, kad šiame etape jau šituos kaštus tie žmonės, kurie gali pasiskiepyti, bet sąmoningai nesiskiepyje, gali pasidalyti. Ir kalba eina apie tai, kad per metus tai maždaug apie 19 milijonų eurų. Gerai, pinigus esat paskaičiavę, kaip paskaičiuosite efektą. Kiek turi pasiskiepyti žmonių, kad ši priemonė būtų įvardinta kaip efektyvi? Atsipirko. Na, nėra tokių priemonių, kurios kiekviena priemonė duotų kažkokį tai 100% ar atsipirktų. Man atrodo, kad atsakius į klausimą, kiek Lietuvoje žmonių jaučiasi saugus, yra tas antrasis klausimas, kuris mums yra svarbus. Tai kiek gydytojai dar yra pajėgus priimti COVID ligonių ir tokiu būdu neatstumti kitų žmonių ir teikti kitas paslaugas. Na ir pagrindinis, matyt, yra, neužmirškim, kad tai yra žmonių gyvybės. Ir šiandien čia ir dabar mes turim spręsti gyvybių išsaugojimo klausimą. Taip, nesenai paskelbta Europos ligų kontrolės centro ataskaita, joje yra daug pjūvių pateikiamo, ko gero esat susipažinę su jie. Vienas jų Lietuva priima pandemijos valdymo sprendimus, kalbama ataskaitoj, bet nevertina jų efektyvumo. Kaip mes vertinam priimamų priemonių efektyvumą? Tai man atrodo imunizacijos laipsnis, situacija ligoninėse, situacija reanimacijose, sunkių ligonių, sakykime, mirtingumo rezultatų sekimas, matyti yra tie pagrindiniai rodikliai, į kuriuos ir turime orientuotis. Ir turint omenyje, kad mes šiuo metu pandemiją valdom, nenaudodami judėjimo ribojimo priemonių, atvėrė verslus, atvėrė švietimą, tai reiškia prisijėmė labai didžiulės rizikas, man atrodo, kad tai rodo, kad tos priemonės yra efektyvios. Kokią naudą davė, pavyzdžiui, galimybių pasas? Galimybių pasas, jisai leidžia valdyti srautus. Sakykime, yra galimybė padėti valdyti srautus ir galimybė verslams dirbti. Gerai. Lietuvoje imuniteto šiuo metu neturi apie trečdalį vyresnių nei 75 metų seniorų. Tai yra maždaug apie 80 tūkstančių žmonių ir būtent ši grupė pagal mirštamumą nuo koronaviruso sudaro 2/3 visų mirčių, bent jau čia šios dienos statistika, o dabar seniorai už skiepą gaus po 100 eurų. Jūs taip skeptiškas buvo iki šiol dėl šio sprendimo, gal pakeitėt savo nuomonę, kaip vertinat to 100 eurų dabar? Šiandien kabinete, svarstant šitą klausimą, jūs patikėkit, nebuvo nei vieno laimingo ministro. Pandemijos metu dėja tenka rinktis kartais ne gerą sprendimą, bet rinktis mažiau blogą prieš blogesnį.
Tai šiuo atveju šitas sprendimas yra padiktuotas gyvybių saugojimo tikslu ir tai, kad mus spaudžia laikas ir tiesiog buvo nuspręsta panaudoti ir šitą priemonę. Tai jūs už tą priemonę dabar? Šiandien kabinetas buvo vieningas, bet tai nekeičia fakto, kad mes suprantam, kad ta priemonė vertinama ne vienareikšmiškai, patys apie ją diskutavime, turime įvairių nuomonių, tačiau šiandien, čia ir dabar, matant pandemijos o pagreitį, matant situaciją, norim išnaudoti visas priemonės. Ir tai yra susiję būtent su senjorais, su gyvybių saugomu. Suprantam, kad dalis visuomenės šiandien mumis įvertins galbūt ir turės kitą nuomonę, bet jeigu įveiksim pandemiją, gal atleis. Įveiksim? Privalom. Kada? Privalom įveikti. Na, aš manau, kad kada įveiksim, kada mūsų daugiau turėsim tokią brandą, kaip ta buvo kovo 11-osios. Yra mūsų ta karta, nes aš taip nejučia, kai pasižiūrėjau į skaičius, kokios amžiaus grupės yra geriausiai pasiskiepijusios, tai man toks jausmas, kad ta brandžioji karta, kuri Lietuvą apgynė kovo 11, sausio 13 metu, panašu, kad gelbsti Lietuvą ir dabar. Na taip, ko gero statistika, čia neleis meluoti, bet reikia ko gero kalbėti apie tas grupės, kurios yra mažiau pasiskiepė, tai po seniorų seka kita amžiaus grupė, tai yra jaunesni. 16-34 metų amžiaus asmenys, kurie pasiskiepė, maždaug 66% yra pasiskiepusių, panašiai tiek ir vyresnių seniorų. Kaip skatinsit juos papildomai, seniorom po 100 eurų, o jiems? Na, čia yra ta karta, kur reikėtų tikėtis sąmoningumo ir matyt, didžiausias matyt paskatinimas būtų visiems išlaikyti atidarytas ugdymo įstaigas, švietimo sistemą. Man atrodo, šitą kartą turėtų motivuoti tas faktas, nes jeigu jie mums nepadės ir neprisidės, mes galime vėl sugrįžti vien tik tai į nuotolinį mokymąsi. Tai aš manau, kad šita karta turėtų apie tai pagalvoti apie savo ateitį ir investiciją patys į save. Tai patys turėtų pagalvoti, kažkokių papildomų priemonių nėra numatyta tam. Tai, žinokit, labai, labai nežinau, tai prie Palangos tilto, sakė, pastatysit šitą vakcinos punktą ir trečdalis Lietuvos susiskiepis. Tai jaunimui taip pat yra pasiūlyta priemonių. Ir vasarą darėm, ir atvežus dokumentus studentam ir pačių įvairiausių dalykų, bet man atrodo, šiandien svarbiausias yra ta grupė, kur yra susijusi su gyvybių išsaugojimu. Šiandien vyriausybė nepritarė pataisoms, kurios numato privalomą tam tikrų sričių darbuotojų skiepijimą. Ir čia, žiūrint bendrai iš šios vyriausybės darbą, tai yra ne pirmas atvejis, kai prieš priimant sprendimą daug apie jį kalbama. Atrodo, kad jis jau praktiškai yra priimtas, tačiau atėjus sprendimo priėmimo metui, jis nepriimamas. Kodėl? Nu, nežinau, tai čia gal jums taip atrodė, kad jisai praktiškai priimtas. Tiesiog rugpjūčio mėnesį mes turėjome posėdį, kuris atviras ir skaidrus, ir jame buvo išsakyta labai daug įvairių pasiūlymų, ką būtų galima padaryti, kad būtų paskatintas skiepimasis. Ir po to nuosekliai visos priemonės ateina į gyvenimą. Ir šita vyriausybė naudoja metodą atviros diskusijos, bendravimo su asociacijomis, su visais kitais. Ta prasme, tai nėra taip, kad sukūrėme viską, o po to tik imituojame posėdį, kuriame formaliai yra priimama. Jūs sakot, bendravo su asociacijom, bet ir premjerė šiandien sakė, kad įstatymas, na, negali, tokio pataisos negali būti tokios, kokios yra, nes nėra numatyta ta privaloma asmenų grupė. Tai jūs, bendraudami su įvairiom asociacijom, iki šiol neturit išsigryninę tos privalomos asmenų grupės. Kam reikėtų skiepytis privalomai? Kai jūs kalbat apie tai, ką jūs galvojat? Kokius jūs žmonės turit galvoje? Tai viena alternatyva buvo, kad tai turėtų būti vyriausybė, turėtų tokias veiklos grupės nustatyti, kuriuom būtų privalomas įskiepimas. Kita alternatyva buvo, kad suteikti įstatymų galimybės darbdaviui spręsti, kuriam darbdaviui dėl saugios aplinkos tai reikėtų. Na ir trečias elementas diskusijos metu dar buvo
apsvarstyta, ar vis tik neturėtų būti šitie klausimai susieti ir su darbo kodekso, sakykime, pakeitimais, todėl šiandien vyriausybė priėmė protokolinį sprendimą atitinkamom ministerijom tęsti toliau darbą, įvertinant ir darbo kodekso būtinumo pokyčius. Gerai. Šiandien fiksuotas susirgymų šuolis daugiau nei 2500, tai yra 1000 daugiau atvejų negu buvo vakar ir matematikai skaičiuoja, kad stebint susirgymų trajektoriją nereikės ir mėnesio, kad pasiektume pernai metų rekordus. Ką mes darysim tada? Mums svarbiausia yra dabar žiūrėti, kokia yra situacija ligoninėse ir reanimacijose. Tai vat šitoj vietoj ir yra nukreiptas pagrindinis darbas. Nes esant tokiam jau dideliam atvejų skaičiui, ten atvejo atsekamumas, kontaktų, jis yra jau mažiau efektyvus, o gal kartais ir visai neefektyvus. Tai vat šiandien yra pagrindinis dalykas būtent nukreiptas į tai. Gerai, ar turi sveikatos saugos ministerija aišku planą, ką mes darysim, kai pasieksim, pavyzdžiui, 3000 atvejų? Atvejų skaičius mums dabar nėra svarbus. Mes turime planą ir galvojame, ką mes darysime, kai reanimacijos pasieks, tarkim, 200 pacientų reanimacijose. Yra toks planas? Taip, tai yra planas ir pasiekus kiekvieną etapą ligoninės koordinuojančios gydymo įstaigos sprendžia, kokias paslaugas atidėti, kur perkelti į mažesnės ligoninės, dalyjasi atitinkamų pacientų nukreipimu. Noriu atkreipti dėmesį, kad tas darbo organizavimas jau davė tokių rezultatų, kad jeigu anksčiau reanimacijoje žmonės 10 dienų vidutiniškai būdavo, dabar yra 7 dienos, tai reiškia tas pats visas organizacinis mechanizmas patirtis gydymo įstaigų yra išaugusi. Tai čia ir turi būti nukreiptas tas mūsų žvilgsnis, bet aš tai norėčiau retoriškai paklausti kitko. O koks planas tų žmonių, kurie nesiskiepijo? Vat visi klausė, Arūnai, koks tavo planas? Mes tai turim planą ir įgyvendinam. Mes sukūrėme vakcinacijos infrastruktūrą, mes sukūrėm testavimą, parūpinom visas priemonės. Jau šeimos gydytojas žmogui beveik šaldytuvą atidarius jau pasirodo ekrane. Man įdomu, koks planas yra pas tuos žmonės galvose, kurie šiandien nesiskiepi. Kaip jie planuoja gyventi toliau? Na, čia ko gero reikėtų jų ir klausti. Ar jūs jų klausiat? O, netaip lengva tokį kiekį žmonių paklausti, bet panašu, kad turiu įtarimą, kad jie ir patys dar ir apie tai nepagalvoja, gal šiandien pagalvos. Galbūt šiandien pagalvos, bet galbūt reikėtų su jais kalbėtis tiesiog ir jų pačių paklausti, kaip jūs dabar uždavėt tą retorinį klausimą. Jis gali būti neretorinis, jis gali būti tiesus. Na, matyti ir apie ką visiems pagalvoti, kaip tą kalbą rasti, nes kaip matot, net ir tokiom sėkmingom valstybėm, kaip ir Norvegijai, ten vietinėm institucijom su lietuviai surasti kalbą pavyko dar 2x blogiau negu mums Lietuvoje. Jūs patį gazdinate susirgimų skaičiai, mes esam pirmie Europos Sąjungoje, antri pagal mirtingumą ir tie skaičiai kol kas nesikeičia. Ar kaip jūs juo žiūrit? Dabar yra svarbiausia žiūrėti, kaip ar didėjantis atvejų skaičius, ar didėja simptominių atvejų skaičius tame bendrame skaičiuje. Ir jis šiek didėja ir tai yra negerai. Ir reikia žiūrėti, ar lygiai tokiu pačiu greičiu keičiasi situacija ligoninėse. Tai kas yra šiandien? Būna net dienų, kai reanimacijų yra netgi šiek tiek ir stabilių dienų. Nenoriu, kad apsidžiaugtumėm, bet tai duoda tam tikrą, kaip sakant, signalą. Ir greitis ligoninių užsipildymo nebėra toks, kaip buvo anksčiau, kai atvejų skaičių saugo. Tai reiškia, yra daugiau lengvų situacijų, ta prasme, ir vėl mes turime padėkoti tiem žmonėm, kurie pasiskiepijo šiandien jų dėka. Prie šito atveju skaičiaus mes neturime, tebe turime veikiančią sveikatos apsaugos sistemą. Ačiū, kad atvykote į studiją. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys. Likite toliau su LRT. Darbą tęsia Panorama. Kultūros naujienos. Rytoj Vilniuje prasideda šiuolaikinės lietuvių muzikos festivalis Muzikos ruduo. Šiemet išskirtinį dėmesį festivalis skiria 8-9 dešimtmečiais debiutavusiems kompozitoriams ir jų kūrybai. Skambės ne tik prieš kelis dešimtmečius parašyta ir gerai atpažįstama muzika, bet ir dar negirdėtos kompozicijos ar specialiai festivaliui sukurti kūriniai. Skambanti muzika atkartojo poeto Henriko Radausko eilių ritmą.
Tokia kompozitorės Nomedos Valančiūtės kūrinio lyrika, kurio premjera vyks festivalyje Muzikos ruduo, koncepcija. Kaip sakomi žodžiai, taip yra rašoma muzikos ritmas, tai tas yra irgi įdomu, nauja ir nu, matysim, kaip skambės šitą premjerą. Lūžis – tokia rytoj prasidedančio šių metų festivalio tema. Dėmesys bus skiriamas 8-9 dešimtmetyje debiutavusiems lietuvių kompozitoriams, kūrybą perteikusiems to meto pokyčius tiek muzikoje, tiek visuomenėje. Mums buvo labai įdomu pamatyti tarpinę grandį, kuri visą pakeitė tą kryptį visiškai į tas laisvėjimo eksperimento periodas, kuris laužė kanonus, laužė taisyklės, priešinusi joms, kūrė naujas, ieškojo naujų formų, atrado matematiką, atrado mokslą, atrado laisvą į džiazą, atsirado visiškai kiti dalykai muzikoje. Ir visa tai, anot festivalio vadovo, aktualu išlieka ir šiandien. Valančiūtės kūrinys – vienas iš festivalio atidarime, kuriam ruošiasi Šventojo Kristoforo kamerinis orkestras skambėsiančių kūrinių. Tarp kitų – Algirdo Martinaičio, Mindaugo Urbaičio, Fausto Latėno, Vidmanto Bartulio kūryba. Protestas, noras daryti savaip, nors būti unikaliu. Tas, manau, iš tikrųjų atsispindėjo bendroj visoji mūsų žmonių nuotaikai tautos ir to pačiu, aišku, kompozitoriu. Rytojaus koncertas neatsitiktinai pavadintas naujoji romantika. Kompozitoriai grupuojami į dvi tuo metu svarbiausias kryptis – naujuosius romantikus ir mašinistus. Pradžioje buvo naujieji romantikai, kurie pradėjo laužyti tas taisyklės ieškoti naujų turinio ir išraiškos formų, o dar truputėlį vėliau keliais metais, va, tam 8-9-10 metai, tie naujieji tie mašinistai. Ir mašinistai jau visiškai laužė ir tų romantikų tą kūrybinį principą, jau pradėjo eksperimentuoti, atsirado laisvasis džiazas, performansai, fliuksus, improvizacijos. Prie mašinistų priskiriami tokie kompozitoriai kaip Gintaras Sodeika, Ričardas Kabelis, Rytis Mažulis. Juos išgirsti ar išvysti bus galima kituose festivalio vyksančio iki kito šeštadienio renginiuose. O juose ne tik jau gerai atpažįstami kūriniai, bet ir pirmą kartą suskambėsiančios prieš kelis dešimtmečius sukurtos kompozicijos. Vilniaus grafikos meno centro galerijos kairė dešinė trijose salėse pirmoji pažintis su dailininko Antano Kazakausko kūrybiniu palikimu. Autorinė grafika, knygos menu ir grafiniu dizainu. Antanas Kazakauskas mažai žinomas vardas. Sovietmečių kūręs modernius grafikos ciklus dailininkas atsiribojo nuo ideologizuoto oficialiosios dailės pasaulio. Todėl patys įdomiausi jo 7-8 dešimtmečių autorinės grafikos darbai pirmą kartą viešai pristatomi tik dabar, jau po jo mirties, pasakoja viena parodos kuratorių Karolina Jakaitė. Parodos pavadinimui kuratoriai pasirinko paties menininko citatą. Jis buvo fatalistas ir tikėjo, kad viskas gyvenime užprogramuota. Ši Kazakausko citata tapo ir parodos koncepcijos pamatu. Antanas buvo labai įdomus kaip kūrėjas jau ir tais laikais, bet taip jis tarsi buvo užprogramavęs ir savo nežinomumą. Tai yra, buvo pasirinkęs būti tokiu nežinomu, mažu žmogeliu tiesiog, puikiai darančių savo darbų, kurį jis puikiai mokėjo. Parodos kuratoriai Karolina Jakaitė ir Julius Balčikonis vieną iš ekspozicinių salių įrengė kaip Kazakausko kambarį, sudarydami įspūdį lankytojų, kad jis patenka į asmeninę menininko erdvę. Kita dalis darbų, kurią mes jau rodome ant šitos salės sienos, yra kaip mūsų pagarbo ženklas, tyrinėjant jo kūrybą, ir ją jau radome apie 40 grafikos lakštų atskiroje papkėje paliktoje jau po jo mirties. 1962-aisiais Kazakauskas baigė tuometį dailės institutą grafikos katedrą ir pirmasis apsigynė reklaminės grafikos diplominį darbą. Dar studijuodamas pradėjo bendradarbiauti su Vagos ir Minties leidyklomis. Apipavidalino per 150 knygų sukūrė serijų Drąsiųjų keliai ir Noriu žinoti dizainą. Nuo 65-30 metus dirbo žurnalo Mūsų gamta meniniu redaktoriumi. Trečiojoje salėje eksponuojami Kazakausko kūriniai atskleidžiantis jo humoristinę satyrinę pusę. Tokią savo kūrybą jis pasirašydavo su mažybinė priesaga – Kazakauskuičio slapyvardžiu. Netgi rašydamas savo kūrybinę biografiją, ją užbaigė tokiais žodžiais, drąsiai rašytais, daugiau nieko neprisimenu. Tai jis iš tikrųjų ir draugų prisiminimuose išlikęs kaip nu, žmogus turintis puikų humoro jausmą. Tas jo nerimtumas, satyra buvo tikrai labai taikli, labai išskirtinė.
Kazakausko paroda galerijoje Kairė dešinė veiks iki lapkričio 13 dienos. Vėliau keliaus į Kėdainių Janinos Monkutės Marks muziejų. Dar vienas Kazakausko kūrybos įamžinimas laukia šiuo metu rengiamoje Karolinos Jakaitės knygoje. Kauno apleistų pastatų sąraše 150 objektų, tarp jų ir kultūros paveldo. Dalis į tokį sąrašą patenka ne pirmą kartą, kai kurie jų pačiame miesto centre. Apie Kauno skaudulius LRT LT portalas. Panoramoje toliau sportas, Marius Andrijauskas. Dėkui, gražaus vakaro. Labas vakaras. Prasidėjus LKL ir Eurolygos sezonui Kauno Žalgiris pristatė klubo biudžetą ir tikslus. Kauniečių išlaidos beveik 2 milijonais eurų viršyje planuojamas pajamas klubui suteikta paskola. Komandos direktorius Paulius Pontijūnas neslepia, kad ekipo žaidimas nedžiugina, bet panikos nėra. Esant reikalui, bus žvalgomas į pastiprinimo. Jokia kita vieta nei pirmoji Lietuvoje Žalgirio netenkins. Eurolygoje šalies čempionai sieks vietos 8. Kauno Žalgiris kiek atsargiau sudarinėjo šių metų biudžetą dėl pandemijos ir galimų suvaržymų žiūrovams arenoje. Pasak Pauliaus Motiejūno, Žalgirio pajamos sieks per 8 milijonus eurų, tačiau išlaidos bus 2 milijonais didesnės, jas Žalgiris dengs skolintomis lėšomis. Klubas paskolą ima bandydamas apsidrausti nuo galimų netikėtumų dėl COVID-19. Išlaidos yra ganėtinai didelės, nes vis tiek norėjom įrinkom komandą galvodami apie tikslus, galvodami apie tai, kad norim būti konkurencingi Eurolygoj ir sėkmingai atstovauti Lietuvą ir žaisti. Dabar, aišku, mūsų tikslas turint tokią komandą ir kaip mes darėm viską sezono pradžioje ir komplektavom, tai tikslas kovo dėl patekimo į top 8. Dėl ribojimų Žalgiris šiemet gerbėjams pasiūlė per pus mažiau abonementų nei įprastai, bet tikisi, kad pavyks į arenas pasikviesti daugiau žiūrovų. Žalgirio sezono pradžia gerbėjus verčia panikuoti, kad kai kurie tikslai gali būti nepasiekti. Neslėpiam, kad mes nežaidžiam taip, kaip norim žaisti ir matysim, kokią situaciją. Kol kas tiesiog analizuojam, intensyviai stebiam, kas ir kur ir kaip, ir tikrai gali būti, kad kažkas keisis ir pasistiprinsim, sakau, nes tikslas aiškus, investicija didelė ir viską darysim, kad tie rezultatai būtų pasiekti. Paulius Motiejūnas atsargiai kalba apie papildomas pajamas iš bilietų. Biudžeto įlūtes vadina saugiai parengtų skaičiumi, bet jei neatsiras naujų ribojimų, Žalgiris gali tikėtis didesnių įplaukų. Netrukus grįšime prie Žalgirio reikalų ir artėjančių Eurolygos rungtynių su Sankt Peterburgo Zenitu, o dabar apie naują traukos vietą sostinę. Sostinėje ir iškilmingai atidengta paralimpiniam sportui skirtą simbolį. Neries krantinėje, ties Olimpiečių gatve, gilės motyvos skulptūra, sugautas vėjas ir specialios atminimo lentelės su paralimpiečių pavardėmis. Su manimu norima pagerbti ir įamžinti paralimpinius prizininkus ir įkvėpti sportuoti daugiau žmonių. Paralimpinio komiteto iniciatyva sulaukė 7 projektų, bet kūrybingiausia tapo menininkų Vaivos ir Vido Simanavičių vizija. Skulptūra ir atminimo lentelės įamžina paralimpinėse žaidynėse dalyvavusius atletus, vietos palikta ir būsimiems jų dalyviams. Idėja pasakojantį šalies paralimpinio sporto istoriją turėtų paskatinti daugiau žmonių gyventi aktyviau. Yra QR kodas, kur gali nuskanuoti, sužinoti istoriją apie vieno ar kito sportininko, kokius laimėjimus yra pasiekęs ir taip toliau. Tai manau, kad krantinės idėja yra ir sportininkam, ir mūsų Lietuvos visuomeniai. Paralimpiečių krantinės atidarėme dalyvavo daug sporto federacijų atstovų. Tikimasi, kad jiems padedant, paralimpinis sportas pasipildys naujais vardais. Buvome treti pasaulyje, kada lengvosios atletikos čempionatas sveikųjų vyko kartu su neįgaliaisiais. Mes turime bendradarbiavimo sutartį su Lietuvos lengvosios atletikos federacija, taip pat buvo bendradarbiavimas su Lietuvos dviračių federacija, taip pat plaukimo federacija. Čempionatai vykdomi kartu su plaukimo, dar galbūt tik tais bus kitais metais pirmas toks čempionatas, kur jau kartu bus įtraukti į čempionatą. Paralimpiečių krantinė pritaikyta ir pasiekiama žmonėms su judėjimo, regėjimo negale. Monumentas turi užrašus brailio raštu. Krantinėje iš viso 27 atminimo lentelės su paralimpiečių pavardėmis. Į Kauną ką tik atvyko Sankt Peterburgo Zenito krepšininkai. Per rytojaus Eurolygos rungtynę su Rusijos klubu bus mažiausiai 10 tūkstančių žiūrovų. Iki sausakimšos Kauno Žalgirio arenos dar trūksta, bet skaičiai klubo vadovas džiugina. Mažiau gerų naujienų turėjo Martinas Šileris. Komanda gali verstis be svarbių kuriančių žaidėjų.
Prieš Eurolygos pradžią 10 dienų praradę kapitoną Paulių Jankūną į antrojo turo dvikovą su Zenitu žalgiriečiai gali stoti be Luko Lekavičiaus ir Janio Strelnieko. Jų galimybės paaiškės rytoj. Treneris Šileris sako, kad komandos laukia rimtas iššūkis dvikovas su savoje vertę praėjusį sezoną įrodžiusiu klubu. Net ir be puolimo lyderio iš NBA atvykusio Šabazo Napiero, Zenitas pasak Šilerio įsiskiria visose pozicijose. Žalgirio strategas varžovus mato stipriausių aštuonete. Tarp daugiausiai rūpešių galinčių kelti žaidėjo vienas iš dviejų Zenito lietuvių – Artūras Gudaitis. Gudaitis ypač svarbu Zenitui. Praėjusį sezoną jis buvo vienas labiausiai dominuojančių žaidėjų. Jis ir Brendonas Deivisas iš Barcelonos daugiausiai varžovų pražangų išprovokuojantys aukšta ūgiai. Jis žaidžia su didelė jėga. Jeigu būtų galėjęs padėti komandai atkrintamosiose, dar nežinia, kaip toli jį būtų nukeliavusi. Dabar jis vėl sveikas. Dėl Mindaugo Kuzminsko pamatysime, koks bus jo vaidmuo. Iki šiol stengiasi išplėsti komandos puolimą. Man patinka tai, kaip ramiai jis rungtyniauja. Nejausdamas lyderiams tenkančio spaudimo, Kuzminskas gali sužaisti labai gerą sezoną. Šį vakarą į Kauno Fluxus oro uostą atvykę Sankt Peterburgo klubo lietuviai sako, kad pasiruošė Žalgirio iššūkiui. Visom komandom yra sunku, kur vedanti žaidėjai yra nauji, taip ir Žalgirį vedanti žaidėjai yra nauji ir visom komandom, kurios neturi brandolio nuo praeito ar dar daugiau metų, jos stringa ir tai yra normalu, taip ir Žalgiris. Stiprioji pusė, sakyčiau, turbūt yra mūsų treneris, kuris yra tikrai, sakyčiau, mano karjerai vienas stipriausių sutiktų, taktiniai visi sprendimai. Galbūt mūsų stiprybė taip pat yra, kad nėra visiškai tokių, sakyčiau, aiškių rolių, aiškių lyderių galbūt. Kiekvieną dieną gali vis kitas žaidėjas iššauti, kiekvienos rungtynėse vis kitas būti lyderių. Žalgiris sezoną Eurolygoje pradėjo nesėkmę Prancūzijoje su Villarbano Asvel. Žalgirio ir Zenito rungtynės ketvirtadienį nuo 19.30 transliuos LRT televizija ir portalas LRT LT. Lietuvos moterų rankinio rinktinė Europos čempionato atranka pradėjo pralaimėjimu. Lietuvės išvykoje 22-36, neprilygo lenkiams. Šeštadienį Klaipėdoje Lietuvos merginos susitiks su olimpinėmis vicečempionėmis iš Rusijos. Tiek sporto dabar, gero vakaro su LRT. Sveiki. Nusistovėjęs spalio orai artimiausiomis dienomis išliks giedri ir sausi, nurims ir pastaruoju metu dalyje Lietuvos užsilaikęs gūsingas vėjas. Tiesa, su pragiedrėjusiu dangumi į šalį atkeliaus ir šalnos, o kas mūsų laukia artimiausių metų, apžvelkime. Naktį vakariniuose rajonuose mažai debesuota, rytiniuose giedra, nelis, vėjas pietryčių 7-12 m per sekundę, bus 3-8, Kuršių nerijoje 9-11 laipsnių. Dieną orai išliks praktiškai tokie patys. Šalies vakaruose kiek daugiau debesų, rytuose giedra, šils iki 11-16 laipsnių. Saulė debesys kartais dengs Telšiuose, Tauragėje ir Klaipėdoje. Čia bus apie 12-16 šilumos. Kiek debesuota Šiauliuose, giedra Panevėžyje ir Utenoje. Šalies šiaurėje bus 13-15, rytinėme pakraštyje laipsnių kitų vėsiau, 11-13 šilumos. Giedra rytoj bus Vilniuje, Varėnoje, Alytuje ir Kaune. Temperatūra visur gana panaši 12-15 laipsnių. Penktadienį be lietaus, vėjas pietryčių 4-9 m per sekundę. Naktį bus 1-6, Kuršnerijoje apie 8 laipsnių šilumos, ore vietomis dirvos paviršyje daug kur šalnos iki 5 laipsnių, dieną 10-14 šilumos. Šeštadienį taip pat bus sausa, naktį rytą kai kur rūkas, vėjas silpnas, temperatūra naktį 0-5, Kuršnerijoje 6-8 šilumos, daug kur šalnos iki 6 laipsnių, dieną šils iki 10-14 laipsnių. Tiek orų mūsų laukia čia Lietuvoje, pasižiūrėkime, kokia situacija kitose Europos šalyse. Kiek apniukę Skandinavijos šalyse, čia bus apie 11-16 šilumos, mažiau debesų virš Rygos, giedra Minske, Kijeve ir Maskvoje, tačiau čia laipsnių kitų vėsiau. Debesuota su pragiedruliais daugelyje centrinės Europos šalių ir virš Britų salyno. Žemininėje dalyje bus 15-17 šilumos, Londone šils iki 19. Be kritulių, kiek apniukę Paryžiuje, Pirenų pusėsalyje giedra, Barcelonoje kiek vėsiau, 23 šilumos, Lisabonoje šils iki 30 laipsnių. Lietaus debesys praslinks virš Italijos, Austrijos, Vengrijos ir Bulgarijos. Sofijoje kiek vėsiau 12 šilumos, kitur šiame Europos regione šils iki 14-19 laipsnių. Trumpai palyti gali Palerme, šiek tiek debesuota Atenos ir Stambule. Antalijoje ir Tel Avive giedra, čia bus 29 šilumos. Tokio orai šį kartą, gražus vakaro.
UEFA tautų lygos 2021 finalą pristato